Šį kartą aš jau sveikinsiu. Ir mes žaidim vėl su Roma. Tai jo. Šį kartą Romas rinko mapą, tai jam pingas biški mažesnis bus. Nu. Jo. Mes žaidžiam rezortą kažkokį tai. Šiaip jau geriau atrodo, negu na, tiesiog kiečiau atrodo taip. Ir čia šviesų netom. Nu, va tas va yra pliusas. Nu, bet tamsa man padėjo, žinai, aš ninja. Ir iš to mapo žemėlapis geriau, toksai mažesnis man atrodo, biški. Ne, didesnis. Nu, kurva. Prastas. Čyra pirtis. Eik pasikaitink, aš tau netrukdys. Kokie tavo botai nubi tuo maga? Nu, čia tu šaudai, čia man draugai kapoja. Kiek čia jūsų? 10 ar 5? Ne! Nu ką, 1-0. Matai, pingas nieko nepadaro blogo. Tai? Tai kad žalūdimas. Tai kad aš čia aš nekalta. Gal tą norėjai pasakyti? Aš einu pirtelę. Ateisi kartu? Nežinau, kur yra. Tai ateik tarp rūpo, aš ten kempinsiu. Palauk. Ai, va čia, man atrodo, ne. Aha, pirtelė. Neveikia pirtelė. Jie negalima eiti. Jungiam kitą map. Kito mapo iš vis pirtelės nebus. Nu, tipo. Kodėl čia niekur negalima eiti? Kus kai iš tą mepą sukūrė? Čia to Romai, tu taip iššokai. Ne. Durni botai. Kokie pasie botai rimtai durni. Tu matysi savo botus, kaip jie nemoka lošt. Girdi kažkokią nezamonę. Čia tikriausiai. Tie botai kokie žiaurus. Jie nešaudai mane. Tie botai net nešaudai mane. Tu su paršūdus įgirdi, nežinai? Tikriausiai tu čytas. Girdi par... Man kažkokių komandų prisakai, kad jis... Nu tai aš tokias pat rašiau. Tikriausiai kont... Nu. Kur low buvo parašiai minu 20, kur high iki 20, ane? Nu tai turėtų būti viskas normaliai. Na jeigu labai atsibos, tai galėsim tada, žinai... Ką? Koks aš pyder? Nu, tai čia kas be ko. Tai galėtum tada pakeis, kad būtų nesveiki. Nu, bet tai jie tokie čiurkos. Reik pakeis, kad būtų nesveiki, kaip... Nes dabar va, tu visus sužudai, nes pirmas prarūšini, o jie tie lenkai nubėga iš plento. Nu, tai tada, jeigu dar kartai bus, gal jie gali dar nesusikonfigu... Kurva! Nesusikonfig... Kur? Kur? Tik kad va, matai? Pusė paskutinė kulka. Kaip čia padaryti, kad... Rašyk tada, kur... Visur padaryk, kur high, padaryk do, kur low, minus do. Tada pažiūrėsim, kaip mes mirinėsim. Ir tada... Ir bot... Žinai, galiu šitai pyra, nes aš liau varu už botą, pažiūrėk, dėl to, kad dėl to ir lėvi, dėl to, kad tai aš liau, man atrodo, už botą varu, dėl to taip susilėvinas. Vėra jų, nigas. I don't know. Nigas, where are you? What the fuck? Nigas? Hey, nigas, where are you? What the fuck? Kur jūs esat, nigeriai? Wow.
Tai čia kas be kokių plaukų. O tai botai karo čia abu saugojo, bet visi suvarė kažkur. A parašyti ten, kas sakiau, ne? Jo. Tada bus pizda. Oi, kur aš čia nuėjau? Kas be ko čia, susaky komandas, kad tipo padaryti botus, counter, teroristo, hujienus, o maniškius, tai šūdus. Vau, wow. Tai žinai ką reiškia tos komandas? Žiūrėjau, nespės defusinti. Ne! Kokia grybą? Aš... Čia žinai, ten reiškia, ten ta prasme, kada tie botai turėtų pasikeisti, kada turėtų palyvinti save, kada turėtų pagerinti save. Ten sunku tau dar suprasti. Nes aš netoks per nelikėtas atume. Nu, aš geriau užmanau komandas. Man labiau patinka komandinti, o ne lošti. Man labai patinka rašyti komandas. Aš tik redstone pro, biškį. Fuck you, fuck you. Nu, ir šaudimą pro. Kartais. Ne. Pala, tai dabar tavo botų geresnį pastebėjau. Kalusyk tu. Sakai. Vau, tai nori pasakyti čia ne A? O tai kur jūs padėt? Nes aš, jeigu pasakys, kur aš pasakysiu prikolą. A, ne A padėtų, ne? O visi botai buvo nubėgo. Grinai visi. Nu, bet tai kokie čia durų matai. Blem, po tojo nuknaifin mėginau. Kodėl tu bėgai tenais? Nu, vat kodėl? Nuknaifin mėginau. Jūs laimėsit viskas. Jos, tada jūs kaip nepirkau. Nepirkau, bet vis tiek. Su vienu life, aisi keturiom. Šį kartą pirksiu, nieko nežinau. Bet aš ir pirkau, man atrodo, bet tiesiog. Tiesiog įvyko tragedija. Gerai, čuvakai, šį kartą mes saugosim, ne, taigi, ok, čia ir mėtusi, bet jis niekas neims, ne. Dingo botas pas mumis, kas šiaip... Atsirado tie tas kileris žintikas. Palink vaikas. Kikink jį. Kam tu ne privatą padarai? Kik. Neveiks kik komanda. Tu turi votint. Turi vauti. Išmėsiu tave iš draugų, jeigu dabar mane pasišalins. Tu turi vauti, tu turi vuotę padaryti. Tik tada galėsi iškikinti. Galbūt. Ar nesmė, kad mes turim vieną šitiem mažai? Atsirast aš atėjęs. O, botai paketėjo, garantuoju. Eik, tai dabar nesiveikite tavo botai, kur. Taško kaip per sienas. Eik, tu šikt. Ne, nu jie įbuo, nu kokie dar tie debilai čia buvo. Nu kokie grybo, nu. Didelio. Gali. Ne. Per nahu, žinai. Nu, defuzino. What the fuck? Bomba nu defuzino. Nes B buvo. A, bet tai what the fuck? Kaip jie galėjo, taip už net negalau, kad taip pasielgs gerai su manim ir žygelbės mane nuo Romo. Nu ką, 5 per 4 spėl. Žiūrėk, bot Viktoras turi pingą, pažiūrėk. Ir nebeturi. Pasumis nuėjo 3B3A. Logiška, ne? Ne. Čia aš tokį profus botus daužau.
Vau. Kai lengva. Va, pasižiūrėk, man hečio to kirto. I'm hacker pasijungė. Tai aišku, dabar hagus pasijungė, kad tai padarė tos trešultus. Man tai pakitėjo. Biškų pakerėjo. Ką? Tai gerai, tokį numiršį, tu leis botną žaisti, nekontroliuk jų. Čia tavo predatorius mėtosi? O, pavs, neįvoksiu. Aš jau faktoriu, nu? Ką? Ne, fail testadas. Ai, jam išnudrotis. Kaip man išėjo, jie visi eina turbūt tą. Baseins čia yra! Oh my god. Kamoliuks yra. Oi, čia biškį nereikėjo taip daryti. Aš net ginklo neėmu. Nežinau, kad... Tu nieko nežinai. Tu geriau paklausyk manęs. Dabar atein ir pasibūti. Nes aš dabar nebežinau, ko man daryti. Nu ką, čia vakai, matot šitą pystiką, matot? Dabar žiūrėkit. Aš jau labai šaudysiu, matot? Visi pas ne gignai kažkokie tai. Pas ne visi gignai. Visų vardai gignai. Ar čia jų grupuotė gigna? Nu ką, gignai? Varo mane. 3B, 3A. Tai kas be ko? Nu kas aš per aperis? Dievas. Tam ir bėda. Nu kas aš per P2000-eris? Lėvas, tam ir bėda. Nu tu įplentikis, ble. Iš kur pas jums, snaiperiu? Tai visą vapus nusipirko. Neimsiu, neimsiu botą, neimsiu. Leidsiu botų žaisti. Nes neapsimoko, neleis, nors dabar apsimoko, nes jis žiūrėjo vapšė ne ten, kur reikia. Pasižiūrėjau, nidžia nereik defuzi, pasižiūrėjau kokia saulė, kokia jūra tenais, kaip ir botas pasižiūrėjo. Na gerai, gerai, gerai. Va. Botas vinioli. Jis išmeta vapu, jis, jis. Thank you, niggas. I so appreciate your help. Very good. Kodėl man sadreko šitą idėją? Not fair. Dėl aš tam stormo nenusipirkau. Stormo? Stormo. Kokio dar stormo? Tipo, kurio ginklo? Tik ne. Aš tai turėjau G-sporn. Sporn. Kas be ko? Žiūrėjau, tave botai nužudys. Nu, gal. No scope. Fau, no scope, ten tik ginglas su scope, vapšiai, ta prasme, ginglas, kur tik kinukas, fau. Vau, su. Nu, kur, va, tas mašingūnas pasiruoja, viški, debilai. Ei, tu su savo to šotgunu. Vau, ačiū ten... Nu kur, blėt, nu nešysika, man. Ahmad, Allah. Nebedefitins už šios bombos, įseivinsiu botą ginklą. Bent jau padaru jiem biškė ko damage. Bent jau. Dėl. Vau, pažiūrėk, kur aš vietoj lošiu. Nu karači. Nu, bet tai aš daug su botu išžudau, nu, visi skait. Bet aš daug botu išžudau. Tai čia nesiskaito. Čia žinai. Aš esu stormo savo tik naimino. Aš esu nenpuos jūsų respi, man atrodo. Mačiau jomis laiko. Nu kas ten per seperčiai, taip pat tai arba aš čia levai šaudo, arba ten jį pas jums apšėjo kažkokit. Atsilupę. Tu durns. Sakai, jokiesi, kai aš taip pasakau. O jezau, dar Romas čia šaudo. Kas dar bus?
Ar čia tu su vodka nubūlai? Davai, vabžės. Davai, Džo, davai. Eik tu žimtai! Jas, botas! Ne. Čia pieva. Viskas normaliai. Čia pieva. Nu, iški pieva, kai aš liausiu, varu, nu, geriausiu turėčiau. Bet čia iš 4 MVP turiu. Na tai, atsitik, da. Nes aš 3 mečius tą laimėjęs vaikas. Nu, tai kas čia kečiau varo, tu ar aš? Ką? Aš. Nu, pagal kilus, tai gal aš? Pagal dar kažko, tai gal tu? Eik tu botui lopui. Galima. Kodėl jūs visi B nuėjot? Aš tai A. Vau, negi tiesiog mes... Nematė! Gali būti. Koks jūsų ponas gražus, klausykit. O tai kaip jūs čia taip mane? Ponas jūsų taip apšieku jėlą. Seivinsi? Ai, ne. Kokį jį buvai? Blok. Ai, esu taip. Esu tuo, SG553. Šiandien va, gal lėlą skiną išlošiu, pamatys. Turėčiau daugiau skinų būčiau... Turėtum daugiau skinų būtum... Būčiau all-in padaręs ir būčiau... Būtum laimingesnis, ne? Ne, man reikėjo tada daugiau skinų, nes mažai turėjo. Dabar pelė... Dachuja ten tu skinus... Dachuja su biški. Turėsi atsiru... O, jezu, nu turbūt čia aš tai botinu, nes aš paskutinis. Botas. Mepas per šviesus. Tai čia kas be ko? Žodžiu žaismas. Ale taip va jame reikia. Sumasė čia šaudyti, plėti. Eik tu, na. Man patinka random headshotai. Man kartais irgi, bet tik kai aš šaunu headshotą. Jau, jau, reikia atsigrieptum Romui. Klausykit, čuvakai, dabar taip, laimim arba pralaimim, gerai? Jūs tai tikriausiai pralaim. Gerai, mano odds 7, kad laimėsim, 3, kad pralaimėsim. Čia counter dar mapas, bet čia tik žiūri, matosim. Counter dar, kodėl? Ne, žiūri, matosim. Einam. Blė. O, tai kaip vaikai su... Tonkinukų blamba. Traukitis. Ne, ten bėga pirai, of shit, debilai. Nu, blė, aš irgi. Biški nemoku kartais. Nu, kur iš čia? O Semkos bedus liku. Nervina. Kūrama. Pasok. Nu, gerai, dabar jūs... Suskuotu! Žečiu, tapisiu aš tau. Tik išlysk. Oi, bliat. Čia taip jis bės. Yes! Ai, ne, dar Romas yra.
Na, toliau vaikas. Su mano! What? Gerai, bizonas. Gerai, tu turi bizoną, ne? Tai tu visus nušausiu, supratai? Ne. Dabar va šitas mano draugas tipo turi bizoną. Ir aš čia galvoju dabar sekat tau meluočiau, kad tu galvotum, kad jis iš tikrųjų turi bizoną. Iš tikrųjų tai aš turiu bizoną, bet tu galvo, kad jisai gerai. Kokia da gryba čia? Nu vėl jie probūnų, jie nu kodėl tie botai, tokie botai. Jezu, nu jie probavėsi, nu kodėl, jie visi eina pro tos šūdus, negali jie pasiskirstyti ten trys ir ten trys. Jesus, tu Marija. Ir dar numiršta paskui. Kaip ir aš, nu blemba, blemba. Vis dar gali sėdžiu. Jezu. Bent jau Viktorą nušovau. Bet čia Rusiuką nušovau, tai čia nesigėjau. Bent jau Keviną nušovau. Bent jau nemirsiu. Jak tu kartu miršti per vieną raundą? Ai ką, žinau, miršti. Kaip pala laikas sustabdyti per kompetityvą? Kaip suprast? Nu gerai, Romai. Halfas, ne? Kitas halfas? Blema, reikia atsigrįvti kažkaip. Nu, ką daryti, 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 ką daryti. Aš tu per daug užlaugos ginklus pergo, dėl to pralaimė. Kur dingai? Jis norėjo laiką sustabdyti, bet jis išėjo truputį kažkur. Papuolu, nu tai jo, laiko reikėtų. Kam tu laiką stabdyti? Kažkaip galima, tik nežinau kaip. Per tą, per ten moka ten klošį. Kartais moka sustabdyti. Ne. Buvo tai vopšė chuinę šaudo. Gerai šau. Bent jau man dabar. Ja. Ne, aku, ne. Duok man, aku. Nebuvo. Kodėl visi perka auto šaudonos? Man labai keista. Prasme, jie nuovų prisiperka. Nors aš per, kai lošiu, kai žinai, ten klanai lošiu, iš klanas niekas su jūtų neperka. Jo. O, radau būstą. Durni tie botai. Opa, opa. Durnas būstas. Kai ko čia terų mepas? Nu kaip aš taip susfeitinu? Kažkaip nebesikoncentruoju šį game. Nu blemba, vėl taip atsitinka šutinai. Kur jūs vaikštot? Bet nu tai vokščia kuri. Nu, tu... Kur tu lifte ten stovi, vaikas? Žinai, kur liftas yra? Ne, aš tas neimsiu, duhe. Kas čia buvo? Kas, o kas buvo? Užsilaikė. Man irgi taip pat. Ne, bet jis durnus. Davai, botas. Ne, tu pernelyg durnus, kad už to leisčiau žaisti. Ai, nu. Žinau, man irgi taip nesisika kartais.
aš tai visus paėmu, kai aš būnu ne savim. Būk savimi. Užkasak snickers. Vau, ant žemės tie ginklų ir aš vis tiek nusipirkau vakar. Aš taupau papkes. Už visą kaip planą atsipjaustomis stiklai. Čia tu mano galvos buvo iššokęs? No. Aš tada toks, what the fuck, what the fucking fuck. Aš taip norėjau kažkur kietai padėdavimo, bet mane. Maladėts botas, maladėts. Maladėts botas, nes tu botas. Jau žinojau, kad kai auto tą šotguną reloadinį, tau iš kulypkų, iš rankos kulypkų iš oro padaugėjo. Rimtai? O tu žinojau, kad taip na. O, šonuoliai man išmetėt ginklą. Aš noriu į tenais prie jūros, pačylinti iš. Bet to, kai spaus ponas gražas. Aš nesidžiūkiu tokio spono gerą turėjai ir nelaimėjai. Čia vat, yra fontans, numesta kažkokšus. Ir aš tas tvistas, tai galėtų pas man būti fakti niu. Taigi čia liftas yra kažkokšus. Aš sakiau tvistas. Tvistas? Ai, tu stetreka tvistą gavai. Pamenu tą. Pamenu tave, tave. Tu ten Romas, ane, iš ančiogalos. Žia, tu pavarai. Kas be ko? Jau nebe. Tai meluoju. Čia iš reklamos, ne? Jo. Ant savo draugų užmečiau gronkę, šiaip žinai norėjau. Paištikauti ir pramogą. Ant kokio mano draugo? Ant kokio mano draugo? Aš galiu supykti. Kur čia tas? Kur tu? Lavo. Gerai. A jūs... Čia palačiam. Tu su tom skaupino mojų ginklų, aš... Aš jau tau galvą taikos. Ne, jie žiūri. Pakilau už apačios. Blė. Žia, nu jūs kalėlis 5. Man buvo dar mažiau, antro mažiau, tada negu nu jūs kalėlis 5. Man buvo mažiau negu centimetrą. Mes darysim ninja defuse, tai tu atsargiai. Tai tu darysi. Nu. Rimtai čia gerai būti ninja defuse, mes to mapą nieks nežinom apšė. Antero. Žinau, tai nedurnas nedalysiu, kaip aš to. Vai, aš jau galvau, kad bus galima peršui per metą. Pat kiek norėčiau. Ko jūs vis ją einat? Nežinau šiaip. Bet bombė tai ba. Rikolai. Ja.
Reikolai. Reikolai. Oi, pasakyk, kodėl botams tas liftas toks viliojamas atrodo? Jam patinka kopėčius. I'm hack on. Kaip pas šau ir kamuolys nesprogo? Tai ta, su tom kamuolu gali labai daug gražių būkų padaryti. Aš vapšė running out. Ai ne. Čia, ten tipu. Vau, su knaifu bandė knaifinčių vakal. Nu koks jis pideres. Numėtai kaitė doma. Nu ką, čuvakai, darom ninja defuse. Blemba, galėtum keisti steamą, aš tik reikia ninja defuse vokį, tai taip smagu. Man tas tristas kaip patinka, oi, jėzus. Man taip patinka mano glokas biskina. Aš tau feidą nupirks. Jei kiši šitą raundą. O ne. Galvoji, bet tikėjau. Nupirksiu, bet jei tu sutiksi, tai sėkmės pralaimint. Visi dabar ją nuėjo, į B nuėjo. Šius. Kur? Į B. O, tuščias. Ne. Bet ab... Kandonus vėlė. Visi čia įbūnoje, ne iš šius. Kad tu čia kas buko? Tu man gali pasakyti, kodėl visi botai lifte? Visi botai vienas. Ne, bet rimtai visiškai visi botai lifte eina. Pastavi Alaho kiaušas. Aš pasikvečiu pagalbą. Kiek jau tą Alachą? Kiek jau kilo? Nu, aš Alacho kiaušą pasikvečiu, taigi čia staska. Žinau, aš ją vakar lošiau. You kissed me, jei. Tu nebijai, pažiūrėjau, 14-7. Aš... Aišku, tu būsi iškeitinti, žinu. Varai ją. Aš. Ai, ne. Čia aš mokom ginklų naudotis. Nice, nice. I need a hero. And I need to have my hero. Gerai. Gal namoką boto pasiūnti? Kuo? Kai girdėjau rip, nes aš salako kiaušį pareinį. Aš ieškojau tavęs. Kur buvo, na? Ninja debius. O jezu, kai tas mepas nervina, kai jo nepažįsti. Bet aš aiškai susipažinau, galiu pasakyti, jau pešiu pažįstu mepą. Tik va nežinau, kas aitin. Vau. Mano geriausias flešas gyvenime. Aaaa, per kitą vietą. Romai varai, Romai varai. Šiandien jie lifte. Nu tie botai yra.
Blet. Botas. O, blet, prisižvengiu. Man netgi tavo nickname rodo. Eik. Bet tai kaip aš tau tiek nepataikiu ir tu man tiek nepataikiu. Aš galvoju, blemba, jau paspaudžiau dešimt pilies klavišą, galvoju, pas pasiėmė, paskui žiūri, nepasiėmė. Tai kaip tu manęs, kaip tu ne, tai tu taip nešu, gerai, patikėk dabar. Arba bus tiet, ane, arba nebus tiet. Kaip manai? Kas bus? Ką? Čia manęs neklauso botai. Jūs dviesi, ta prasme, su Alaho kiaušu. Čia yra sektor, lower mid, čia yra žiek midas netgi tą mapę. Primeti? No. Koks turtingas šiame mėlapis. Žinai, kur aš bombą padėsiu? Ką? Alaho kiaušas su tuo visu sušaudė. Paisvėjau. A. Dar vu iš čato ten su juo darai, ne? Nu. Aš galvau C. C? Kevina? Tai aš čia vietu prieš tris likau. Kas tavo vapą į rankas davė? Viskas, GG. Oje. Džiaugis, kad žingsnį nelošė mane. Džiaugis, Romai, džiaugis. O dabar einam su snukiais lošti tą patį mepą. Nežinau.